10:07 ir kaip žadėjau, laukiame mes svečių po 10:00 ir svečiai jau kelyje studijoje. Svečias, Benediktas Vanagas. Sveikas gyvas, Benediktai. Labas rytas, sveiki gyvi. Ar pavyko įveikti šiandieninį Dakarą sostinės gatvėse? Kas susijęs su sniegu, man visada yra didžiulis džiaugsmas, malonumas ir, na, aš kažkaip pozityviai tą dalyką žiūriu. Suprantu, kad miestas truputėlį apstoja, tam palėtesnis, bet bendrai paėmus, tai man tai gera emocija. Benediktai, dar truputėlį visgi šoktume į tą šiandieninę eismo situaciją. Daug čia iš ryto sulaukiau žinučių tokių keikiančių kelininkus, taip švelniai tariant. Pats galvotum, kad yra problema nemokėjime važiuoti, ar kelininkai kalti? Aš manau, kad niekada nebūna tik viena pusė teisi, ar ne? Tai iš tiesų, na, reikia suvokti, kai daug sniego prikrenta, tai Vilnius turi tikrai pakankamai, kaip ir kiekvienas miestas ir šiaip Lietuvoje yra neblogai išvystytas kelių tinklas. Tai mes turime tikrai milžinišką, sakysime, kelių tinklą, kurį turime nuvalyti. Ir natūralu, kad mesgi norime čia ir dabar visko, ar ne? O jeigu greitai prisnygo, tai kažkur kelių valymo mašinos dirba, kažkur jos dar nėra nespėjusios nuvalyti. Ir vėlgi suprantu kelininkų pasakymą, kad Sizifo darbą atlikti tikrai nereikia. Tuo metu, kai sninga, valyti nereikia. Reikia valyti, kada baigia snigti. Nes priešingų atveju tau pasninga, tu nuvalai ir toliau sninga. Ir iš principo tu turi tokią pačią situaciją visai netrukus. Taip kad čia yra kompleksinis reikalas. Aš manau, kad reikia pakantumo iš vienos pusės, o dar geriau atlikti darbą iš kitos pusės. Ir tokiu atveju situacija pagerės. Benediktai, aš galvoju, na, tokie pasunkintos važiavimo sąlygos, pavyzdžiui, važiuoti sniegu. Na, pavyzdžiui, dabar įsivaizduokum, bandytum testą savo automobilio sniege ir po to perkeltum į Dakarą. Panašu ar skirsis? Šiek tiek skirsis, nes ant sniego arba ant ledo tu praktiškai neturi sukibimo. Važiuojant Dakare, smėlyje, žvyre, tu sukibimą turi mažesnį gerokai negu su asfaltu, bet šiokį tokį turi. Bet čia irgi situacija nelygu, tai bet kuris slidus kelias lenktynininkui yra, na, sakysime, galbūt mažesnis stresas negu žmogui, kuris nėra to patyręs. Mhm. Ir čia įgūdžio klausimas. Yra. Visiškai tai yra visiškai įgūdžio ir labai daug išminties ir patirties, natūralu, nes kuogi ypatingas kelias žiemą? Jisai ypatingas tuo, kad realiai tam tikroje distancijoje, kuri gali būti 100 metrų ar kilometras, tu gali turėti nuo labai gero sukibimo iki jokio sukibimo ir tai gali keistis. Ir netgi tai gali keistis pačiame kelio plote, ar ne? Nes jeigu mes važiuojame ir matome provėžuotą kelią, tai provėžėse potencialiai gali būti asfaltas ir jame yra sukibimas, išvažiuoja iš provėžų, į suplūktą sniegą tu nebeturi suvedimo, bet lygiai taip pat provėžėse gali būti ledas, kuriame nėra visai sukibimo ir tokiu atveju ant sniego jau yra daugiau sukibimo negu ant ledo. Ir čia yra tik patirtis, kuri tau gali padėti. O Benediktai, tuomet vėl mes keliamės iš vieno žemyno į kitą, taip bandom paralelės ieškoti tarp mūsų vairuotojų kasdienybės ir to, kas vyksta Dakare. Kiek tas eismas, pavyzdžiui, na, ne eismas, važiavimo, varžymosi sąlygos keičiasi pačiam Dakare? Per kilometrą taip pat gali pasikeisti kardinaliai? Na, Dakaras, šiuolaikinis Dakaras, jisai yra ypatingas tuo, kad jisai turi be galo daug paviršių, kuriais mes lenktyniavome. Tai jeigu Afrikoje, dažnai lyginamas Dakaras yra su savo ištokom, kai jis būdavo Afrikoje, tai Afrikoje būdavo trys pagrindiniai kelio tipai, kuriais tu varžaisi, tai Dakare yra kokių 10, 12, 14 įvairiausių tipų, sakysime, tai dėl to lenktynininkai turi būti labai universalūs, turintis labai daug patirties ir Dakarui greitėjant, taip kaip greitėja dabar dėl konkurencijos didėjimo, tai tikrai didelis iššūkis. Tai Benediktai, tai yra na, tavo žodžiuose, kuriuos tu pasibaigus vienam Dakarui sakai, kad jau ruošiesi kitam, tai ir žiedas, ir ralis yra na, tie reikalingi kilometrai ir patirtis sugaupta Dakarui po to. Na, kiekvienas kilometras lenktynių trasoje jisai yra naudingas. Aišku, lenktyniauti ralio maratonų trasose tik, manau, kad būtų dar geresnis pasirinkimas, bet mes renkamės galbūt lenktynės arba rinkdavomės, bet jau iki šiol lenktynės Lietuvoje daugiau iš ekonominių paskatų, nes natūralu, kad mes čia turime partnerius ir kitas dalykas, lenktyniauti Lietuvoje visgi yra šiek tiek pigiau negu lenktyniauti pasaulį, nes ten prisideda papildomų tiek startiniai mokesčiai žymiai didesni, tiek logistikos kaštai jau pradeda sudaryti tikrai žymę naštą. Benediktai paminėjo ir pats partnerius, jau aš nebežinau, ar galima patį įvardinti tik kaip Lietuvos lenktynininką. Tai
viską galima įvardinti kaip nori, iš principo esmės tai nekeičia, jokia forma. O taip, jeigu mes turime susitarimų pačių įvairiausių, iš tiesų mes turime nacionalinių susitarimų, tai yra Lietuvoje, mes turime regioninių susitarimų, tai yra pavyzdžiui Baltijos šalių regionas, ar ne, mes turime lenkiškų susitarimų, turime europinių susitarimų, tai yra tarptautinių ir pasaulinių susitarimų tame tarpe. Bet kol kas dominuoja visgi nacionaliniai, tai yra, sakysime, mūsų rinkos susitarimai pagrinde, visuose kitose rinkose mes dar mokomės, labai stipriai mokomės. Jau antrus metus važiuoji su Sebastianu Razvadovskiu paties šturmą. Manas, kaip subrendo pats sprendimas prisijimti šturmaną, na, sakykime, iš Lenkijos? Ir jei taip atvirai, čia tiesiog bandote Žečpospolitą atgaivinti? Ne, Žečpospolitas arba abiejų tautų respublikos idėja, ne idėja, o prisiminimai galbūt iš bendros mūsų istorijos, kur turėjome, sakysime, ne vieną šimtmetį drauge šitų dviejų valstybių, tai čia gavosi tik tai pakeliu iš tiesų. Su Sebastianu aš susipažinau kaip lenktynininkas turbūt apie 2007-2008 metus, tai beveik prieš dešimtmetį. Tuo metu lenktyniavau ir Lenkijoje. Ir jie būdavo mūsų varžovais, ar ne? Tai kadangi Sebastianas yra profesionalus šturmanas ir šiaip bendraujantis žmogus, tai natūralu jis tapo bičiuliu. Paskui, kai 2000, turbūt kokiais 12, bijau sumeluoti metais, aš turėjau keisti šturmaną, kai mūsų keliai su Irina Kolomeitseva ralyje išsiskyrė, tai aš prisiminiau Sebastianą kaip šturmaną ir mes sezoną pabaigėme drauge su juo. Ir pastaruoju metu, kai turėjau keisti, upgradeinti arba gerinti šturmano kokybės, kokybinius parametrus. Parsisiųsti apdeitus, kaip sako. Na, kaip pavadins, jaunimas turbūt supras, ką tai reiškia. Tai tokiu atveju mes tyrėme rinką ir natūralu, kad Lietuvoj profesionalių šturmanų mes turime ant pirštų suskaičiuoti galim. Jo, labai nedaug. Tai tokiu atveju pasaulis yra žymiai didesnė rinka. Ir kadangi mes žaidžiame pasaulinėje smėlio dėžėje, ar ne, Dakaras yra didžiausias tos smėlio dėžės lenktynės, kokios gali būti, tai natūralu, kad ieškojame visam pasaulį ir paskutiniam etape esu pakankamai nemažai apie tai išnekėjęs, bet visgi buvo trys pasirinkimai, tai buvo prancūziškas, itališkas pasirinkimas, buvo lenkiškas pasirinkimas ir pasirinkimas iš Pietų Afrikos Respublikos, tai šiek tiek nulėmė ir tai, kad aš pažįstu Sebastianą gerokai geriau, natūralu, kad aš žymiai labiau žinojau, ko tikėtis. Ir jis yra tikrai šturmanas iš didžiosios raitės. Jisai nebuvo turėjęs didelės ralio maratonų patirties, bet jis yra profesionalus šturmanas ir šie metai Dakare, kurie praėjo, buvo milžiniška investicija į Sebastianą ir aš manau, kad dabar jis yra tikrai gerai pasiruošęs atlikti darbą būtent ateinantime iššūkėje. Benediktas Vanagas su mumis kelyje studijoje, mes šnekučiuojamės apie artėjantį Dakarą, trumpam įsiskiriam, bet netrukus grįšim. Kelyje. Na, mes ryto kelyje toliau tęsime kartu su Benediktu Vanagu ir šnekučiuojamės be abejo apie artėjantį Dakarą. Na, išsiaiškinom geografinės subtilybės ekipažo, dabar keliamės ir į pačią Pietų Ameriką. Tas atsirandantis, na, naujas keliasdešimties kilometrų etapas Paragvajuje. Kaip pats vertintum, ar čia sportininkų papildoma kankynė tos 40 kilometrų įveikti vien tam, kad pusantro tūkstančio berods nuo Buenos Airesų atvažiuotum? Tai čia pabrangino jums truputį Dakarą šiemet. Na, Dakaras prie visų tų mastų, aišku, tie tūkstantis kilometrų iš tiesų jie visiškai nieko nelėmė. Kaip pats būdamas organizatorius ir suprantantis apie sportą bendrai paėmus, aš suvokiu, kad Dakaras be to, kad tai yra lenktynės, tai yra ir šventė, tai yra ir reklama valstybėms, ir sakysime, dovana dideliai daliai žmonių, nes Dakarą gyvai skaičiuojama, kad stebė apie 5,5 milijono žmonių vien šalia trasų, tai natūralu, kad tai yra didžiulis šou be viso to. Ir tai, kad Dakaras įsismeigė dar vieną vėliavą į savo žemėlapį, tai yra būtent Paragvajaus sostinė Asunsionas, turi galimybę surengti atidarymą Dakaro, pavyzdžiui, olimpinėse žaidynėse atidarymas ir uždarymas yra dvi didžiausios šventės per visą olimpiadą. Ir tai net neturi nieko bendro su sportu ir su rezultatais kaip po tokiais, bet tai yra žaidimo dalis. Taigi Paragvajus šiuo atveju yra Asunsionas, yra tas atidarymo miestas. Ir 40 km pirmasis greičių ruožas, jisai yra simbolika šiokia tokia ir jinai daugiau susijusi yra su lenktynių
taisyklėmis, nes lenktynininkai pirmą dieną startuoja pagal starto numerius suteiktus organizatorius. Ir organizatorius pradžioje pakankamai neblogai išdėlioja reitingą, o paskui būna, kad jie stipriai pakankamai nepataiko. Tai 40 km nėra kankinė, lyginant su 500 km greičių ruožo. Tai yra tikrai pats trumpiausias įmanomas greičių ruožas ralio maratono disciplinoje, bet per šį greičių ruožą yra šansas išsidėlioti savo starto poziciją, kad kitą dieną jau tu startuoji pagal praėjusios dienos rezultatus, tu startuotum savo greičio lenktynininkų grupėje. Nes... Tai tie 40 km savotiškai tokia na, truputėlį atranka, kad susireikėtų visi taip, kaip maždaug reikėtų jiems. Pavadinkime tai kvalifikacija tam tikro tipo, tai įeina į lenktynių distanciją, bet aišku, per 40 km tų lenktynių neišloši, jokių būdų pralošti gali, nes jeigu padarai klaidą ir nebefinišuoji to greičio ruožo, tai greičiausiai baigasi ir tavo lenktynės. Tai sakysime, pavadinkim tai tam tikra savotiška kvalifikacija. Paminėjai, Benediktai, kad na, per 40 km gali pasibaigti Dakaras. Iš tikrųjų yra daug tokių situacijų, kuomet gali taip na, tiesiog čia sustoji, čia ir pabaigė. Ir tai galbūt pirmą dieną, galbūt trečia, galbūt penktą, gal paskutinį. Taip, viskas priklauso nuo tavo įvairaus pasiruošimo, tiek techninio, tiek psichologinio ir visų kitų. Tai praėjusiais metais lenktynininkė iš Kinijos buvo moteris vairuotoja, kas nėra dažna Dakare. Pasitaiko, bet nėra dažna, tai būtent pirmajam greičio ruožė, trumpajam greičio ruožė išlėkė iš trasos, įvažiavo į žmonių minę, laimė niekas nežuvo, buvo šiek tiek sužalotų žmonių, bet iš principo damos lenktynės tenai ir baigėsi. Tai įprastai visose ralio disciplinose irgi būna miesto greičio ruožai, jie paprastai būna trumpi, bet miesto centre arba ten, kur yra daug žmonių, tai jie yra tokie, sakysime, na, lenktynininkai nori laimėti tos greičio ruožus, nes ten gauna didžiausią dėmesį. Bet paprastai per trumpą distanciją natūralu, kad tu nepakeisi rezultato esmės. Kitaip tariant, tu išlošti jo neišlošti, bet pralošti gali visiškai viską, nes jeigu tu stengiasi padaryti daugiau negu moki, dažniausiai tai gali pasibaigti klaida ir jau ta klaida kiek kainuoja, čia kitas klausimas. Tai, ta prasme, strategija Dakaro būtų tokia, kad reikėtų išsidėlioti viską toms 14 dienų, ne vienai dienai, ne vienam greičio ruožui. Na, ultramaratonas nuo trumpo bėgimo, mes čia galim išnekėti turbūt gal, pavyzdžiui, bėgimo žanro, jisai bus paprastesnis, ar ne? Taip, sprintas. Tai ar tu bėgi 100 metrų distanciją, ar tu bėgi 42 km. Per 100 metrų distanciją, arba kitaip tariant, per kokių 10 sekundžių, šiek tiek gal mažiau, tu turi sprokstamąją jėgą ir tu turi atiduoti per tą laiką visą save, kiek tik tai tu turi. Per maratoną, jeigu tu per pirmą kilometrą duosi visas jėgas, tai kągi tu darysi per likusius 41, ar ne? Tu turi išdalinti distanciją į savo jėgas, kiek tu gali jų suteikti. Tai ultramaratonas arba Dakaras būtent ir yra toksai, kad tu gali laimėti pirmąjį greičio ruožą, bet tai nereiškia, kad tu laimėsi lenktynį. Tai čia turbūt kariniai terminologijoje irgi klausimas, ar tu nori laimėti mūšį, ar tu nori laimėti karą. Tai mūšis yra nemažai, bet jeigu jisai nekeičia karo jėgos, tokio atvejs nieko vertas. Benediktai, vėl grįžtam tada be paties palyginimo su bėgimu. Na, bėgikus mes matome besitreniruojančius kiekvieną dieną, ar ne? Ar jisai sprinteris būtų, ar maratonininkas. Kaip paties tuomet pasiruošimas be tų lenktynių, kuriuose mes tave matome, tai yra ralio trasos, tai yra 1000 km lenktynės. Kas dar tuomet, kaip Benediktas Vanagas jo ruošiasi Dakarui? Na, kaip pasakyti, kiekvienas ultramaratonas, jisai turi savyje dar gerokai daugiau, plius reikia dadėti, kad pas mus yra techninė sporto šaka. Tai pasiruošimas yra, sakyčiau, filosofuoju dabar, ar ne, bet nuo gimimo prasideda pasiruošimas, nes nuo gimimo tu formuojasi kaip asmenybė. Ilgokai. O būtent tenai ir susideda visiškai viskas. Tai tu turi būti pasiruošęs visų pirma save fiziškai. Antras dalykas, tu turi turėti patirtį lenktynininko tinkamą ir įgūdžius, galiu pasakyti, jeigu 2 savaites lenktynininkas nevažiuoja, po 2 savaičių jaučiasi, sakysime, kad jisai neturi būtent tos formos. Jie galima labai greit atstatyti tokiu atveju, aišku, jeigu metus laiko tu nevažiuoji, tai tavo formą atstatymu jau reikia gerokai daugiau laiko. Bet vėlgi priklausomai nuo to, kiek per gyvenimą pas tave yra sukaupta patirties. Paskui yra technikos paruošimas, yra logistikos įvairios dėlionės, yra tos pačios, sakau, komandos sudėliojimas, kad visi gerai žinotų savo darbą ir turėtų tinkamas kompetencijas. Susireda tikrai iš labai labai daug dalykų ir jie vyksta kiekvieną dieną.
Mes su Benediktu Vanagu kelyje eteryje šnekučiuojamės, išsiskirsim reklaminį ir muzikinį pauzę, aptarėme ir čia ir Dakarą, ir lietuvišką snieguotą Dakarą šį rytą. Na ir be abejo pereisime ir prie pagrindinio dalyko, taigi technikos, kurią Benediktas šiais metais varžysis Dakare. Kelyje. Na ir dar paskutinį pokalbį atkarpėliai susitinkame eteryje radio stotyje kelyje su Benediktu Vanagu. Kaip ir minėjau, apkalbėjom na, ir geografiją Vanago ir dviejų tautų respublikos draugystę, turiu omeny Lietuvą ir Lenkiją. Ir kažkaip tai na, svarbiausias dalykas matyt yra technika, šįsikinai naujausia, Benediktai matyt, kurią esi važiavęs ir kurią turite. Kas ten per Toyota plačiau, kad mes žinotume? Žinot, kai... Kai reikia palyginimų gyvenime, tai vienas iš tokių, sakiau, žmonėm, o ko skiriasi Porsche ir Zaporožietis? Ar ne, būdų yra, iš principo, būdų galuvaromi. Būdų yra galuvaromi, dažnu atveju abiejose varikliai yra gale, abiejose yra beveik opoziciniai varikliai ir tik tai vienas labai brangus ir greitai važiuoja, kitas nelabai ir nebūtinai kažkas nori jo suvažinėti, bet būna, kad gyvenimas priverčia, ar ne? Tai visada viskas yra įdėtų valandų kiekis, sakysime, į produktą, meilės, žinių ir visų kitų reikalų. Tai jeigu lyginti mano buvusią Toyota ir šią, tai esminių pakitimų nėra. Nu, gal vienas pagrindinis esminis, sakysime, kur tikrai skiriasi, tai jeigu praėjusiai Toyota mes turėjome gale tiltą solidų, ar ne? Tai dabar yra gale nepriklausoma pakaba. Yra trūkumų ir privalumų šitame pasirinkime. Iš vienos pusės nepriklausoma pakaba, jinai tiksliau gali kopijuoti kelią. Iš kitos pusės pagal reikalavimus mes turime 5 cm mažesnę rato eigą. Ir kopose, pavyzdžiui, gale tiltas yra netgi geriau. Tai, sakysime, yra tam tikrų niuansų, bet tas automobilis yra padarytas profesionaliau, jisai lengviau yra aptarnaujamas, jisai yra lengviau aptarnavimas kritinių, sakysime, situacijų metu, pavyzdžiui, pakeisti priekinį pusašį, kas retai, bet visgi nutinka ir Dakare lenktynių metu, sakysime, kad mums gali tekti pasikeisti pusašį, tai praėjusio modelį trunka pasitreniravus 40 minučių, šioje metu automobilė 7 minutės, ar ne? Tai žiūrėk, 7 minutės jau tam tikrais atvejais Dakare gali ir nelemti super daug. Lems nemažai, nes konkurencija visgi yra didžiulė, bet palyginus su 40 minučių, tai yra jau labai neblogas rezultatas. Tai sakykime, tie automobiliai, kuriais varžotės Dakare ir yra pagrindinis konstrukcinis motyvas, na, matyt, vienas iš, kad lenktynininkams, jeigu ištinka nelaimė trasoje, kažkokia jiems būtų kuo lengviau jį, kiek įmanoma, padaryti šiek tiek bent važiuojančių. Natūralu, taip, nes kiekvieno maratono, kiekvieno lenktynių tikslas yra visų pirma atvažiuoti finišą. Nes tu gali būti kaip nori greitas, bet jeigu tavęs nėra finišą, nėra tavo rezultatų. Vadinasi, viskas, ką tu padarėjai, nuėjo šūnė nuo to digos. Tai tokiu atveju ultramaratonas ypatingai, kada yra daug kilometrų, yra didelė tikimybė padaryti klaidą, yra sudėtingos sąlygos, tai tie šansai padidėja. Ir automobilis, kuris yra skirtas sprinto lenktynėms ir ultramaratonams, jie labai labai stipriai skiriasi. Mes savo automobiliuose vežam 3 atsarginius ratus. Sprinte tau to nereikia, nes 100 metrų bėgime, koks skirtumas, jeigu tau nukris batas, ane, ta prasme, nu, blogai užsiryšiu, sakysim. Taip. Tai vis tiek tu dabėgsi, nes jeigu tu pulsi ryštis kitą, nu, viskas tavo laikas praės. Kada tu turi distanciją 40 km arba ultramaratonai gali būti ir 200 km bėgimas, tai ten tu gali ir sustoti, ir atsigerti, ir visa kita, ir dienos pabaigoj tau reikalingas galutinis geras rezultatas ir jeigu išgerus vandenį tu pasijunti geriau ir paskui gali performinti arba sakysime, na, turėti daugiau jėgos. Tai va, tai vėlgi grįžtant atgal prie automobilių, tai mes vežamės ir atsarginės šakes, sukomplektuoti yra specialios vietos, net pusašis atsarginis yra, sakysime, ir įrankių komplektas, nes per 5000 km greičio ruožų arba bendra 10000 km distancija visada kažkas kažkur atsitinka. Ir tokiu atveju tada yra klausimas, kaip tu esi pasiruošęs, kaip greitai tu gali padaryti savo pagalbą. Gamyklinės komandos dar papildomai turi tokią sistemą, kad visų pirma, tai ekipažas pakankamai greit moka tvarkyti automobilį, turi atsarginės detalės, pačias, nu, sakysime, tokias gal smulkiausias, kurių gali prireikti. Paskui komandų yra kiti automobiliai, kur paskutinis veža dar didesnį atsarginio detalių kiekį, jeigu reikia, palieka.
paskui važiuoja lengvieji serviso automobiliai ir netgi sunkvežimiai. Aišku, mes to neturime, tos prabangos, tai dėl to viską turime tvarkytis patys. Bet čia, Benediktai, matyt, taip ir tos didžiosios komandos, matyt, mes galėtume ir sakyti, taip ir moduliuoja viską, kad Dakare netgi, na, kaip ir pasakyti, dalyvio sąlygomis važiuoja ir atsarginių dalių sunkvežimiai ir kitie, kurie, na, esant reikalui, pagelbėja tam lyderiaujančiam. Na taip, įprastai, kaip sakyti, gyvenime yra daug neteisybės, kabutėse, ar ne, kurią mes galėtume taip įvardinti ir jeigu taisyklėse yra parašyta, kad dalyviui trasoje gali padėti tik tai kitas dalyvis, arba jisai pats savo jėgomis tvarkytis, tai tokiu atveju gamyklinės komandos turėdamas resursus sako gerai. Mes turėsime daugiau dalyvių trasoje ir jų tikslas yra ne laimėti lenktynes, bet padėti lyderiams, jeigu prireiktų jų pagalbos. Vat ir viskas paprasta ir tokiu atveju yra visiškai švarus. Viskas vyksta pagal taisyklės, tik tai, kad, na, interpretuoja savaip truputėlį. Čia sąžiningumo kriterijus tuomet truputėlį pasikeičia, matyt. Benediktai, kiek pačiam teko, na, mes prisimenam, sulaukti pagalbos ir ar galima tikėtis tokiose varžybose kaip Dakaras, kad kas nors tau numes kokį trosą, veržliaraktį ar dar ką nors? Na, sakysime, pagalbos elementas Dakare mažėja. Negaliu sakyti, kad mažėja žmogiškumo, daugėja profesionalumo, ar ne? Profesionalai būna pasiruošę ir jie dirba darbą rezultatui. Romantikai dažnu atveju gali, sakysime, skirti daugiau laiko kitiem altruistiniam kažkokiem tai pagalbom, ar ne? Tai, bet yra tekę iš tiesų Dakaro metu, kad ir padėdavo ištraukti ir paskolindavo atsarginį ratą arba dar kažką, tai yra buvę įvairiausių variantų ir dažniausiai kaip pasakyti, yra pačio lenktynininko požiūris svarbus. Nes, sakysime, jeigu tu esi stipriai užklimpęs ir pats jau negali išsivaduoti, tai jeigu tu turėsi paruoštą prie savo automobilio pritvirtintą trosą ir paruoštą kitam gale jau su jungtimi trosą ir tu sustabdysi sunkvežimį, kuris jau atvažiavęs pamatys, kad tu esi pasiruošęs ir jam reikia prarasti tik 15 sekundžių tave timtel, tu tie atrašį ir jisai nuvažiuos, atrišį ir tu nuvažiuos, tai tokiu atveju greičiausiai to padės. Jeigu matys, kad tu dar nesi pasiruošęs savo damų darbų, tai nieks nesuos ir tavęs nelauks. Tai čia, ta prasme, yra daug labai niuansų, apie tai galima labai ilgai šnekėti. Jau laiko daug neturim ir Benediktai, tuomet paskutinis klausimas vis tiek, viltys susijusios su šiuo Dakaru, kuri vieta pati tenkinta? Mes jau dabar sakyti, kad tik tai finišuot Dakare užtenka, matyt, nebeužtenka. Ne, mes kiekvienais metais startuodami, mum buvo svarbus sportiniai rezultatai ir natūralu, turint galvoje, kad yra penktasis mūsų Dakaras, tai yra būtent iš 5 pažadėtų, kuriuos mes privalėjome atlikti, tai yra penktasis, tai jis labai simbolinis. Ir aš manau, kad mūsų komanda, mes turėjom sunkius metus iš tiesų, ar ne, ir bet nežiūrint į tai, manau, kad esame pasiruošę geriausia negu bet kada. Mes turim geriausią komandą, mes labai daug dirbome, kad įsigytume automobilį, kuris yra šiuo metu, neslėpsiu, turbūt geriausias, kokį mes kažkada buvom turėję. Aišku, tai nėra, nu, tai yra pasaulinį lygio technika, bet visgi pas lyderius jinai yra tikrai greitesnė, tai aš nenoriu prognozuoti, bet mūsų moto šių metų, arba paskutinių kokių 2 metų, bet tik paskutinius metus mums tas dalykas gaunasi padaryti, tai drausmė. Ar ne? Nesifokusuojame greitai, fokusuojame sidrausmę. Greičio per mano kaip lenktynininko patirtį arba mūsų kaip ekipažo mes turime be galo daug. Bet klaidos jos atima didžiausią laiko dalį. Tai šių metų moto mum padėjo būti visuose raliuose pasiruošimuose podiume. Mum padėjo laimėti Druskininkų ralį paskutinį. Mum padėjo laimėti 1000 km lenktynės. Ir nebūtinai mes būdavom greičiausiai per 1 km. Bet mes koncentruojamės ne į mūšio laimėjimą, bet į karo laimėjimą. Tai šiuo atveju, jeigu ta sistema mum seksis, pavyks ir bus išminties ją sutvarkyti, aš manau, kad mes rezultatų turėtume nustebinti. Bet nesijimu spręsti, koksai tai bus, nes žinokit, tai yra toks beviltiškas reikalas. Aš Benediktai galvoju tuomet, kai pirmas įkį su Oskaru dar raudonai baltu, čia kaip su Zebru, juodai baltas ar baltai juodas, sakėt 5 metai planas ir kas ten nuskambėjot, top 5 ar top 10? Aš dabar neatsimenu. Žinokit, aš tikrai žinau, kad prieš pirmąjį Dakarą sakėm, kad pirmojo Dakaro metu mes turim būti top 25, tai iš to gavosi 64 ar 65 pozicija, tai ir labai gera pamoka, kad peršokus griovi, ypatingai sudėtingiausiose planetos lenktynėse, ir ypatingai turint galvoj, kad ruošiasi didžioji dalis geriausių pasaulio profesionalų, na, tavo darbas yra pagrindinis, atlikti geriausiai, ką gali. Paskui
Sausio 14, žinokit, drąsiai galėsim pasidalinti, kaip sekėsi, ne? Jeigu atvažiuosim iki finišo. Ir dar vis tiek, tai jeigu buvo planas 5 metai, tai reiškia, kad jau viskas, projektas Dakaras uždaromas? Ne, bus 6. Na, sunku, aišku, dar kalbėt, bet... Einšteinas kažkada yra pareiškęs, kad žinios apie mano mirtį yra stipriai perdėtos, tai aš nežinau, mes neturime planų. Ir aš žinau, kad mes privalėjome padaryti 5 metų planą. Dakaras yra sudėtingas procesas ir turint galvoju, kad mūsų komanda kiekvienais metais daro milžiniškas investicijas visom įmanomom prasmėm. Ir investicijas dažniausiai žmonės supranta kaip pinigus, bet mes labai daug dirbame ir tai kainuoja tikrai daug pastangų. Tai kitaip tariant, jeigu olimpinis ciklas įprastai yra 4 metai, tai mūsų olimpinis ciklas yra kas metai. Tai 5 metai mes, kitaip tariant, padarėme 20 metų, ką daro paprastai sportininkai. Tai sekina labai stipriai. Aš nesėjimu sakyti, kaip bus. Nesakau, kad ne, bet mes to sprendimo dar nesame priėmę. Nes čia tai nėra tik tai nusispėvimas ir pasakymas, ai, nuvažiuosim. Mes kai važiuojame rezultatų. Ir iki šiol visi geriausi Baltijos šalių pasiekimai yra mūsų rankose. Mes norime juos dar pagerinti. Taip, kas bus toliau? Pagyvensim, pamatysim. Benediktas Vanagas, ačiū Benediktai, kad radai laiko užsukti į mūsų studiją. Ir sėkmės belieka palinkėti. Ačiū ir būkite išmintingi kelyje. To reikės.